feeling emotional. Thinking about you, thinking about you, babe. What can we focus on? What we should do? Tell me the truth. Cause I don't wanna see you with somebody else. And I've been feeling lonely in this king size bed. I'm trying not to worry about the things you say. I ain't got the time, you're always on my mind. Baby, why you playing with my love? I'm trying to be patient with you now. I'll never be sober, you don't pull me closer. Look me in my eyes and tell me how. I'm hypnotized. I'm hypnotized. I've been feeling delusional. Thinking about us, thinking about us, babe. Your body's so beautiful. All I want is your love, can't get enough. Cause I don't wanna see you with somebody else. And I've been feeling lonely in this king size bed. I'm trying not to worry about the things you say. I ain't got the time, you're always on my mind. Baby, why you playing with my love? I'm trying to be patient with you. Ar jūs pasiruošę išgirsti turbo noizesus?
Tada turbinos nustatymams dar nėra, grįžtamų irgi nepadaręs, tai iš esmės užkišau grįžtamą turbinos, prilašinau tepalų į paduodamą, užkimšau paduodamą. Nu ir esmė, kad pora pragazavimų nieko nenutiks turbinai, jinai, taip sakant, užteks to tepalų apsiteps. Tai mes čia tik tai porą pragazavimų padarysim dėl to cinkelio, suprantai. Čia viską su kamutais stipriais suveržim, suvaržim. Downpipe'ą, kaip matėt, padarėm superinį. Jokių tarpinių nei kolektoriaus, nei turbinos niekur nėra. Bet vis tiek slėgis čia sukils, viskas, nu, ta prasme, turi veikti. Ir tikėkimės padarys garsiukų turbiniškų čia. Naudosim pakelį, kurį buvom pirkę 3.18 kregždutėje, kažkada tai buvom uždėję. Tai čia, žodžiu, toksai neblogas atrodo, gan laisvas bakelis, nu tiksliau kaip ir laisvas ir kartu slopinantis ir garsą. Tai šiaip jau manau, kuo puikiausiai bus iš čia. Diametras įėjimo toks pat kaip ir mūsų visas išmetimas. Tai tik šitien galiai dabar buvau pridėjęs, galiu pasakyti, kad pornūškė, nes belė kokio tokio dydžio, žodžiu. Tai jo, reikės tai padaryti, kad tiesiog nupjausim čia juos gražiai, ar bent jau pasistengsim gražiai ir tada privirinsim tiesiog tokio atstorio kaip čia, arba netgi plonesnius. Tai bus žymiai tvarkingesnis vaizdas. Įmam iš sengų performance hamutų interkulero žarnom. Čia netgi sakyčiau kažkai perimti gal.
Nu, va taip padarėm tepimą turbinos, grįžtumų dar nepadarėm, nes karterį reikia nuimti, o jo dar neskubu imti, nes vis tiek galbūt, kai kelsim karterį, tada imsiu, tai čia kelis kartį jau imti nėra reikalų tiesiog, tai štai neskubu, bet greičiausiai savaitgalį šį jau kelsim ir galbūt, nes čia kaip ir plius minus padariau viską, ką reikia, išskyrus dar su elektro, ten reiks porą laidų atvesti, ten boost kontrolerį ir panašiai, bet tai žodžiu, nu, esmėtame, kad dabar pažiūrėsim, kaip tepimas dirba, kas čia ir taip aišku, kad dirbs viskas čia normaliai, bet tiesiog dar koks įdomus dalykas, tai kiek grįžta per grįžtamą tepalų, ta prasme, kokiais kiekiais, visada man buvo, nu, tokia šiaip tiesiog įdomu, tai kadangi tepimas jau turbinai yra, tai čia viskas ok, tik tai, kad jisai grįžt į tą buteliuką ir čia turėtų puikiai matytis, kaip kyla lygis tepalų, aišku, nežinau, kokiais kiekiais čia jisai grįž, bet spėjau, kad nebus labai dideli. Tai tiesiog užkursim, pažiūrėsim, kaip čia grįžta. Nu ir tepalas grįžta, viskas čia normaliai. Kiekis matėm, kaip čia varo. Na ir galim šiek tiek paskaičiuoti, kiek čia kas man kainavo. Tai, nežinau, pradedant nuo nesvarbu ko, tarkim, šitie visi vamžiai santechniniai, čia yra, žodžiu, jie, realiai, aš turbūt jau sakiau, kad vieno diametro tik tai buvo, nebuvo pasirinkimų, kad čia, taip sakant, šičia piški plonesnius, čia storesnį, tai čia viskas, visas kolektorius iš to pačio vamžio padarytas. Tai šitos visos alkūnės kainavo 20 eurų, flančas apie 10-15 eurų, nu, tiksliau, šiaip, sakykime, visi flančai 30 eurų. Toliau, downpipe'o šito vamzdžiai, nu, būtent storasis čia nerudinančio plieno, nes paprasto metalo neturėjo tokio diametro. Tai realiai 3 alkūnės, nors panaudojau tik tai 2. Bet žiūrėjau, 3 alkūnės 25 eurai, čia tokioj firmoj, Oninen, kažkaip taip ten vadinasi. Toliau ten išmetimo visi reikalai kaip gofra, ta greita jungtis tokia mova, išmetimo vamzdžiai, alkūnės, tai kainavo 60 eurų. Tada turbūt stepimas, tai stabdžių vamzdelis, iš tikrųjų tai žarnelį, netaip parašiau, tai žiūrėjau šitą. Custom made, taip sakant, čia realiai yra stabdžių žarnelį armuota vadinama, sportiniai, taip sakant, jinai, nu, šiaip stabdžių sistemoje naudojama, kad temperatūra atlaiko žymiai didesnė. Ir jinai, taip sakant, kai spaudi stabdį, jinai pati nesipučia, nes šiek tiek tos standartiniais guminiais žarneliais, jos šiek tiek pučiasi ir tas pedalas nėra toksai jautrus, kaip galėtų būti. Tai armuota sudėjus, jisai toksai jautresnis gaunasi. Bet čia aš tepimui naudoju, už tai, kad pigiausias variantas, tai vien žodžiu. Ta žarnelė, tada visokiai čia trišakiukai perėjimai, tai 35 eurų kainavo. O jeigu turbo tą būtent tepimo žarnelę ten darant kažkur tai hidraulinėse ten reikaluosi, tai ten apie 50 gal eurų kažkas tokio kainuoja vien žarnelė tik tai. O čia apie 20 eurų už tai kainavo padaryti. Tai tik tai vienas yra, sakykim, klaustukas, ar pakankamai tepalų sugeba perduot per tą žarnelę, nes jinai yra, nu, diametras šiek tiek plonesnis, negu šiaip normaliai, sakykim, tepimo būna turbinos, nes ten būna kaip ir toks biškį storesnis, vidus tiksliau diametras didesnis. Bet šiaip jau vienas žmogus bent jau ne kartą, tiksliau daug, man daug jau variantų daręs ir viskas tvarkoja, tai manau ir čia bus tvarkoja tikrai. Dar jeigu čia dedant guoliniais turbinos kokios, tai šis nėra problemos, nes jai ir taip nereikia daug tepalų ir jai reikia restriktorių dėti. Nu, bet čia aišku, neguoliniai ir šiaip dažniausiai neguoliniai būna, bent jau šituose tokiuose biudžetiniuose projektuose. Toliau reikia dar išsiaiškinti dėl smagračio ir sankabos. Tai sankabos komplektą galima nusipirkti nuo to Japonijai skirto, taip sakant, turbininio starleto variklio. Tai yra toks pat praktiškai variklis. Galva ta pati blokas tas pats, alkūninis tas pats, stumoklio išvestikliai skiriasi. Ir pagrindė realiai tiek ir skiriasi, nu, ta prasme, iš esmės, ką reikia išsiaiškinti, tai ar skiriasi smagratis, nes jeigu skiriasi smagratis, tai tada yra lievai, už tai, kad įbėjų keramikinių ir visokių ten tų sankabų tam Japonijai skirtų, tai yra pirkt, o šitam paprastam varikliui tai neradau. Tai esmė reikia išsiaiškinti,
Tinka, netinka. Jeigu netinka, tai tada galbūt smagratis nuo kokio, tarkim, korolos didesnis yra toksai būtent, koksai man tinkamas. Na, žodžiu, tą dalyką išsiaiškinom, kol kas neišsiaiškinom. Su žvakėm reikės dėti šaltesnės. Čia kažkada buvau jau pasižiūrėjęs, tai standartas yra šitos. Čia, žodžiu, nu, šiaip šaltesnės automatiškai reikėtų, kadangi turbininis, tai maždaug paskaičiau, kad reikia taip maždaug per du, taip sakant, tuos laipsnius, kad išvengti detonacijos bereikalingos ir panašiai. Tai tepimo paduodamas padarytas, tepimo grįžtumo nepadariau, nes karterį reiksim, bet vis tiek manau, kad šiandien galutę kelsim, tai karterį irgi imsim ir galbūt ir padarysim netgi tą grįžtamą. Bovas įdėtas, čia aišku viskas tvarkoja. Zondui virinimta, žodžiu, zondas yra. Nu, tiksliau, zondas neįsuktas, tik užkamščiuotas, bet vieta yra. Visokį vamžiai tiek, čia kaip greitai jungtis ir taip toliau. Turbinos kronšteiniukas, tai čia taip sakant, kad nemakaluotų ant šito, aišku, čia kolektorius stiprus yra šitas, kadangi storas vieniai vamžiai, bet vis tiek, kad nemakaluotų, kad būtų kažkoks suportas biškį, tai ten kronšteiniukas padarytas yra. Išsiplėtimo bakelį reikia surasti jam vietą ir žodžiu, nu, esmė, kad ar tą patį, ar ne tą patį čia. Dabar, blemba, kaip sakiau, aš ten nepažiūrėjau biškį per arti gaunusi čia. Tai žiūrėsim, galbūt jį tiesiog išės biškį patraukti į šoną, nu, čia žodžiu, šitas realiai smulkmena, galima jį belė kokį ir belė kaip, net ir butelį iš bėdos galima numesti, tai kad estetiškai nelabai faina bus, bet čia išspręsim. Interkuleris viskas tvarko, interkulerį mes gavom nuo fano kažkada interkulerį ir turbiną ten kažkai ir dar vaizdgeitą, man atrodo, esmė, kad buvo žmogus įsidėjęs į tokį variklį, tik tai korolos, man atrodo, į korolą tiksliau. Kažką ten tokio buvo pasidaręs, tai kažkiek važiavo laiko. Tai taip tiesiog atliko ir padovanojo man. Tai vat panaudojom interkulerį, turbinos naudojom, nes ten nuo dizelio, kokio gal 1.6 ar kiek, tai aš taip pagalvojau, galbūt biškį per maža bus. Nu, vienu žodžiu, ir šiaip čia šitą turbiną 30 eurų kainavo, 1.8 turbo audinės, vat tokios vat. Toliau šaltoje dalį, čia žodžiu, tie vamžiai visokie 30 eurų. Visokios alkūnys, čia realiai išmetimo vamžius naudojom. Suvirinimo siūlės jau kaip 10 kartų sakiau ir rodžiau turbūt ir rašiau, kad nėra pačios gražiausios, tiksliau sakant, šlykščios, nes, žodžiu, pasirodo, aš nelabai moku virint. Nors šiandien sakė, kad kempas buvo susiknisęs ir ten kažką sutvarkė, bet, žodžiu, esmė, kad aš tikrai nesuvirintojas, tik tai buvo mano tikslas padaryti funkcionaliai, tai panašu, kad taip gavosi. Šiaip kažkaip išmetimo vamžiai tie, kai dengti cinku, jie sunkiau kažkaip virinasi. Toliau reikės dar tepalo slėgį sukelt karterį, kai nusimsim ten slėgio reguliatorius, tepalo yra, nu, redukcinis voštos, ar kaip, kad ir kaip jį pavadinsi. Teisime, kad sukiltų slėgis tepalo, biškį pakešim šaibukių, čia parašęs 5 mm, nežinau, iš kažkur iš googlinau, tai žiūrėsim, gal mažiau reiks uždėti, nereikia gal tiek daug, nežinau. Ir hamutai interkulerio, čia to, taip sakant, charge. Paipų nusipirkom iš senukų, turėtų kuo puikiausia tik tai netgi jie biškiai per platus tokiam reikalui ir per stiprus, per galingi, bet esmė, kad funkcija tai puikiai atliks. Tuo labiau, kad čia, sakant, mes daug nepūsim slėgio, tai ar taip, bet taip, tu šlangų nešaudys, tai čia net ir šitai jaučiu laikytų. Nu, aišku, jokauju, bet esmė, kad paprasti hamutai irgi laikytų, nu, bet sumesim normalius. Tuo labiau, kad jie kainuoja ten po 1,50 €. Taip pat bovą turėjom jau iš anksčiau, čia nu, daug ką mes turėjom iš anksčiau pasiruošę nusimetę, tai atkrito kažkiek tai finansiškai, taip pat aišku variklio kompas irgi mes jį turim, nu, reikia pagalvoti, kad jisai irgi kainuoja. Čia iš vis realiai toksai vidury projekto maždaug kiek yra finansų išleista, nes čia manau, kad išleisim dar tiek pat. You.